visos šitos studijos tai yra labai labai gera treniruotė bendrai gyvenimui. Antram kurse studijuodama dirbu pagal savo specialybę. Tiesiog būna groji klasė, ateina kažkas, einam pagroti. Tu kažką pagroji, jis kažką pagroji ir dalinės informaciją ir mokys. Per 4 metus iš tikrųjų tampi menininko šitai specialybė. O visa bendra atmosfera bohema. Labai faina, kad tas draugiškas ryšys yra, pavyzdžiui, su dėstytojais. Jie labai paprasti ir tokie geri pas mus. Na, stengiamės, kad studentai jaustųsi čia kaip namie. Liktų mokiniesi su draugais. Na, kiekvieną kartą iš tikrųjų atsibūdęs ryte ir žinodamas, kad reikia eiti darbą, tai keliuosi su šypsena. Tas, kad mes vieni kitiems padedam, aš manau, nu, tai yra pagrindinė prasme, kodėl mes čia visi esame. Ko reikia čia, tai noro mokytis, o nesvarbu, ar tu kažką supranti apie elektroniką, ar nežinai nieko apskritai. Kai tu supranti tą prasme, kad atėjo galbūt na, visiškai žalės ir po to jis tapo tikrų kvalifikuotų inžinierium ir jis darbino kažkokioje tai na, rimtoje kompanijoje ir atlieka labai sudėtingos darbos rūtytis, tai va tavo tas darbas, kurį tu padarai, iš tikrųjų jis yra neveltai. Ir taip čia daug laiko praleidžiau, bet manau, jeigu vėl čia studijuočiau, praleidžiau dar daugiau laiko. Ką būtent dabar daryčiau kitaip, tai įsiliečiau visų pajėgumų ir drąsiau. Tai iš tikrųjų pasiimti viską ir netingėti, veikti. Vis tiek rinkčiaus kolegiją.